Tomas Razanauskas prieš tris gynėjus. Puikus apgaulingas judesys, visi atsiduria už nugaros, Oliveriui Kanui prausia į vartus. Vienas, vienas, Lietuva išlygina rezultatą. Emocijos kyla dar kartą, puikus Tomo Razanausko žaidimas. Valdas Ivanauskas ir Algimantas Lipinskas, džiaugsmas mūsų rinktinės štabe ir mūsų žiūrovai, kurie kraustosi iš proto turbūt taip pat kaip ir jūs. Lietuviai išlygina rezultatą. Mačia prieš pasaulio vice čempionus vokiečius.